Šiandien mes tęsiame crossoverių temą ir pristatome jums prekės ženklą, kuris, na, turbūt daugumai iš mūsų kažkada asociavosi tik su puikia keturių varomų ratų sistema ir nepravažiuojamais bekelės keliais, bet šiandien gamintojas savo gamoje turi ir paprastų miesto crossoverių, iš kurių vieną šiandien ir apžvelgsim. O šiandieninis mūsų herojus yra pagamintas ant Fiat 500X bazės. Taigi šiandien mes apžvelgiame 2018 metais pagamintą Jeep Renegade. Po kapotu 1,4 litro darbinio tūrio benzininis variklis su 140 arklio galių, pavarų dėžė mechaninė, varantis ratai priekiniai, bet žinoma, yra ir visų varomų ratų pasirinkimas, o į aplinką išmetamas CO2 lygus 140 gramų vienam kilometrui. Tai yra pirmoji ir vienintelė šio automobilio karta. Jo gamyba prasidėjo 2014 metais ir jis yra naujas pardavinėjamas iki šiol. Aišku, jeigu pirktumėt naujas, būtų truputį vos pastebimai pasikeitęs, nes būtent 2018 metais gamintojai išleido faceliftą. Štai tokį modelį būtų galima rasti net su 15 skirtingą galią turinčių variklių. Pats silpniausias bus benzininis 1,6 su vos 110 arklio galių. Kaip keistai beskambėtų, bet pats galingiausias bus 1,3 litro darbinio tūrio benzinas, aišku, turbininis ir jis bus kombinuotas su plug-in hibridinė sistema. Kartu benzininis ir elektrinis varikliai maksimaliai gali sugeneruoti net 240 arklio galių. Nu, dabar trumpai apie saugumą. Įdomi dalis ta, kad 2014 metais šis modelis Euro NCAP testuose pelnė visas 5 saugumo žvaigždutės iš 5. Tada šiek tiek pasikeitė saugumo standartai ir 2019 metais šis modelis gavo vos 3 saugumo žvaigždutės iš 5. Prasčiausiai jis pasirodė apsaugodamas pėsčiuosius. Na, nepaisant to, kad modelis pakankamai retas, autoplius.lt galima rasti tokių automobilių skelbimų, tiesa jų nėra labai daug, bet šiuo metu rinkoje yra tiek benzininių, tiek dizelinių Jeep Renegade pasirinkimas. Nors automobilis mažas ir ganėtinai mielas, atkreipiant dėmesį į detales, jis turi šiek tiek agresyvumo. Turime įprastus Jeep žibintus, rūko žibintus, iš tikrųjų platų bamperį, ir turim groteles, kurios yra labai panašaus stiliaus nuo 1941 metų, tai daugiau negu 80 metų. Automobilio ilgis 4 metrai 24 cm, nėra jis didelis, iš esmės kaip paprastas hatchbackas. Aukštis nuo žemės 17,5 cm, tai vėlgi standartinis miesto crossoverio aukštis. Iš detalių turim juodus ratus, tamsintus langus, juodą stogą, juodus bagažinės laikiklius ir visa tai iš tikrųjų atrodo labai gerai, turint omeny, kad suderinta su baltu kėbulu. Dar viena įdomi detalė – X primenantis Renegade logo ant durelių. Na, o gale turim nedidelį spoileriuką su integruotu stop žibintu, X-o siluetą turinčius galinius žibintus ir iš esmės daugiau nieko, kas būtų verta atskiro paminėjimo. O ant viso automobilio ir išorė ir viduje galima rasti įdomių ir žaismingų detalių, tokių kaip senojo Jeep'o siluetas štai čia. Arba Jeep grotelių siluetas. Dar vienas Jeep grotelių siluetas. Automobilis jums taip pat nurodys, kokias sultis jis mėgsta. Tokį pat grotelių ir žibintų siluetą rasite ir ant sėdynių. O perskaitę užrašą štai čia sužinosite, kada prasidėjo Jeep istorija. Interjeras, kaip ir kėbulas, pakankamai griežtų iš tikrųjų linijų. Čia turime įprastą spalvų derinį, šviesias lubas, tamsią centrinę konsolę, tamsias sėdynės. Yra keletas tokių, sakykime, labai nedaug sidabrinės spalvos intarpų prie klimato kontrolės, prie, atsiprašau, oro kondicionieriaus, štai čia bėgių per metėjo. Tamsios blizgios spalvos apdailų galima rasti aplink ortakius ir netgi vieną raudonos spalvos apdailą ant vairo, kuri turėtų ypatingai pagyvinti saloną. Bet atvirai pasakius, net iš pirmo žvilgsnio į multimediją ir į sėdynės galima pasakyti, kad čia gan skurdoko komplektacija, kurios kokybę mes tuo ir patikrinsim. Na, čia tai kietoka plasmasė. Vietos, kur dedu alkūnės net labai minkštos ir labai malonės, čia turiu pagirti automobilį. Čia irgi situacija nebloga. Žinot, iš tikrųjų atvirai pasakius, turint omeny, kad čia džipas, mažas ir nebrangus džipas, situacija su plasmasim net labai gera. O dabar pažiūrėkim, ar turim traškučių. Na, nieks netraška, bet minimaliai pajuda. Na, apie sėdynę šį kartą nėra labai daug ką pasakoti, jos valdomas mechaniškai, kyla į viršų, leidžiasi žemyn, pasitraukia į priekį, stumiasi atgal ir netgi vairuotojo
nugaros pripūtimas prisipučia arba išsileidžia vienu mygtuko paspaudimu. Iš esmės, jos pačios paprasčiausios, labai labai nedaug prilaiko į šonų, yra pakankamai kietos, bet iš tikrųjų gan patogios. Multimedija, kurią matote, yra pati pati mažiausia, kokią tik tai galėtumėt rasti tokiam automobiliai, bet žinot ko gero, jos dydis ir yra vienintelis ir pagrindinis multimedijos minusas, nes iš esmės, na, ji veikia iš tikrųjų pakankamai greit, čia yra Bluetooth sąsaja telefonui su galimybe kalbėti telefonu ir klausyti savo muzikos, čia netgi yra navigacija, kuris yra vienintelis lietai veikiantis dalykas visoje multimedijoje, nes na, navigacija iš tikrųjų veikia lietokai, jinai yra tom-tomo, o visa kita veikia net labai greit ir mane maloniai stebina, o tam, kad viską greičiau pasiekti, dar turim ir greitųjų mygtukų šonuose. Žodžiu, neturiu ant ko pykti, tik reikia iš arti žiūrėti. Na, o dabar parodyčiau jums galinę vaizdo kamerą, bet jos čia nėra, bet galim pasidžiaugti tuo, kad net pačioje prasčiausiai realiai komplektacijai automobilis jau turės galinius parkavimo jutiklius. It's something. Klimato kontrolė yra dalykas, kuris galėtų būti tokiam automobiliai, galėtų būti dviejų zonų, šį kartą mes jos neturim, bet turim paprastą oro kondicionierį, kuris veikia ir mus šaldo. Trys ratukai, kiekvieną sukant atlieka tam tikrą funkciją, jokių ekranų, kurie jums rodys temperatūrą, čia nėra ir ko gero jų nelabai ir reikia. Vairuotojo rodmenys nėra skaitmeniniai, skaitmeninių su tokiu automobiliu ir negalėtumėt niekada gauti, nu, galbūt kažkada ateity, bet kol kas tai ne. Kaip minėjau, skaitmeninių gauti negalima, bet galėtų būti šiek tiek gražesnis su truputį didesniu borto kompiuteriu. Iš esmės, jie naudotis paprasta, čia rasit visą svarbiausią informaciją, plus jeigu naudositės navigaciją, matysit dar ir navigacijos rodmenys. Vairas taip pat ganėtinai griežtų linijų, kaip minėjau, turi tokį keistoką raudoną apdailą štai šioje vietoje. Jis yra multifunkcinis, kairiai pusį valdomas borto kompiuteris ir galima atsiliepti, dešiniai pusį valdomas autopilotas. Vairas apsiūtas soda, malonus lietimui ir atvirai pasakius, neturiu čia kur kabinėtis. Na, o dėtuvių gausa automobilis pasigirti tikrai negali. Duryse turim po labai mažą dėtuvę, čia galbūt ir tilptų vandens butelis, bet jis nebus didelis. Kairiai vairo pusėj neturim dėtuvėlės, štai šioje vietoje turim tokią, na, lyg ir neblogą dėtuvę pasidėti telefonu, jis čia iškris neturėtų nei stabdant, nei gazuojant. Šalioje turim 12 voltų jungti, AUX jungti, USB jungti, turim du podelių laikiklius, porankį su USB jungtimi, kuris yra štai tokio gylio. Na ir ko gero, didžiausia ir patogiausia automobilio dėtuvė yra štai čia, nes, na, tikrai sąžiningo dydžio. Na, dabar pažiūrėkime į vietos kiekį gale. Kaip visada, sėdžiu už pats už savęs, taip kaip vairuoju, mano ūgis 1,84 m. Tai išsitiesus nugarą nuo mano galvos iki lubų lieka dar labai didelis tarpas, tai čia problemos nėra. Kojas judinant, lyg ir truputėlį plaukai pradeda liestis į priekinę sėdynę, bet tai tikrai nekelia diskomfortą, tai manau, kad dviesi sėdėti čia būtų patogu. Na, trysia, ko gero važiuoti nenorėčiau, ypatingai, jeigu man tektų sėdėti vidury. Kas man labai patiko, tai langas atsidaro iki pat apačios, aišku, kai kvadratinės durys turbūt paprasta tą ir padaryti. Pėdom vietos daug, transmisijos tunelis nedidelis, turim po kišenėlę už kiekvienos sėdynės, vaikiškos ISOFIX kėdutės tvirtinimus, greičio rankeną. Ir viskas. Bagažinė mažiausia bene iš visų, lyginant su konkurentais, 350 litrų. CHR bagažinė 377, Volvo XC40, 460, žodžiu, bene mažiausia iš visų, bet man ji visai patinka, nes čia turim vietos pasidėti kasdien vežiojamam daiktam, turim net keletą kabliukų pirkinių krepšeliam, 12 voltų jungti, porą tinkliukų įsidėti daiktam, tvirtinimus sunkiam kroviniui ir turim atsilenkiančias sėdynės, o kai jos atsilenkia, dugnas tampa visiškai lygus, tik ko gero vietos pasnaust būtų mažoka, nes iš tiesus kojas aš atsirandu jau va čia. Na dabar keletas dažniau pasitaikančių modelio problemų. Šis modelis kartais susiduria su važiuoklės problemomis. Vienas iš savininkų pasakojo apie tai, kad važiuojant nedideliu greičiu, tiesiog lūžo vairo traukė. Renegade pasitaiko ir elektronikos problemų. Dalis savininkų minėjo tiesiog užgestantį multimedijos ekraną. O Renegade su 2,4 litro darbinio tūrio variklių savininkai skundėsi mažėjančių variklio alyvos kiekių. Būtent 2,4 litro darbinio tūrio varikliai yra patys lepiausi visoje šio modelio gamoje. Tai išvažiavę kelią pradėkime nuo valdymo savybių, kurios, kaip čia išreikšti, not good, not terrible.
Iš tikrųjų, vingiuotame kelyje didesnių greičių automobilis stovi ant kelių ir suteikia man tokio užtikrintumo, pasitikėjimo savim, kas yra gerai. Iš kitos pusės miestais, man atrodo, toks vangokas. Tas atrodo variklis benzininis, turbininis, 140 arklio galių, bet kartais man pritrūksta tokio aštrumo tam automobiliui, nes numini akceleratorių ir jis iš lėto pradeda traukti. Žodžiu, situacija tokia. Kas liečia komfortą, tai atvirai pasakius tikėjusi, kad jis bus kietesnis, bet vėlgi jis nėra nei labai komfortiškas, nei labai kietas, nes užmesti važiuoklį su dobėm, su nelygumais susitvarko puikiai, mieste važiuojant didesniu greičiu su kelio nelygumais šulinėliais ar panašiai, irgi susitvarko tikrai neblogai, bet jeigu per greitai važiuojat per mažai aštrui gulinti policininką, tai galiniai keleiviai ko gero gali ir per langus iškrist, jeigu tie langai bus atidaryti. Tai, sakykim, taip 50/50 mano vertinimas. Kas liečia pavarų dėžę, tai važiuojam su 6 pavarų mechaninė greičių dėžė. Pavaras jungiasi sklandžiai, sankaba nėra labai jautri, tai ko gero net jaunas vairuotojas pakankamai greit priprastų. Nežinau, neturiu kur kabinėtis, man patinka, kad 6 pavaros, 6 pavara, aišku, užmesti šiek tiek pataupys jums kuro. Fakto dėlį paminėsiu, kad toks automobilis galėtų būti su 5 pavarų mechaninė, 6 pavarų mechaninė, 6 pavarų automatinė, 7 pavarų automatinė ir 9 pavarų automatinė greičių dėžėmis. Kalbant apie matomumą, tai priekyje yra viskas tiesiog puiku, šitas dėžutė primenantis kėbulas turi aukštus langų šonuose, aukštą langą priekyje, veidrodėlis pakabintas iš tikrųjų aukštai šoniniai veidrodžiai labai dideli, kas man patinka, jie yra, na, tokie, mes vadinam skelti, kas lemia, kad dar turim ir nematomumo zoną, bent jau vairuotojo pusėje. Galinis langas irgi didelis, per jį matosi viskas aiškiai, tik tai per veidrodėlį atrodo, kad nesimato pilnai viso lango. Norėtųsi truputį didesnio veidrodėlio, kad matytųsi daugiau, kad matytųsi pilnai langas, tai tada apskritai prie matomumo net neturėčiau kur kabinėtis. Kalbant apie sandos, tai su 1,4 litro darbinio tūrio benzinuku mes turim 7-8 litrus mieste 100 km. Priklausomai jau, aišku, nuo jūsų dešinės pėdos sunkumo, bet su automobiliu, kuris ir iš tikrųjų yra ne pats mažiausias vidutinio dydžio, jo aerodinamika kaip plytos, tai tie 7-8 litrai man atrodo kaip sąžiningas ir normalus rezultatas. Kas liečia garso izoliaciją, galvojau, kad bus gerokai prastesnė ir mane labiau nuvils. Aišku, dabar važiuojant 70-80 km per valandą greičiu, jau po truputį prasideda girdėtis padangos, susilietimas su keliu ta trintis, truputėlį girdisi vėjo švilpimas dėl veidrodėlių, bet iš tikrųjų, turint omeny, kad čia mažas modelis Jeep'o, tai situacija tikrai yra pakankamai nebloga. Na, o pabaigai kaip visada, ar verta pirkti Jeep Renegade? Žinot, norisi sakyti, kad taip, nes automobilis turi šiek tiek komforto, neblogai valdomas, o turint omeny metus ir kaina rinkoje netokia jau ir prasta. Juolab tai gali būti puikiai alternatyva pastoviai gatvėj matomiam crossoveriam. Tik svarbu nebesieti visų Jeep modelių su keturiais varomais ratais ir bekelės keliais, nes būtent šis yra paprastas miesto crossoveris. O šiaip bičiuliai, visiems ačiū, kad žiūrėjote, nepamirškit mūsų pasubscribint, palaikint video ir iki pasimatymo.